Latvijos Vendeno miesto. Šis miestas pirmasis Plungės miesto partneris užsienyje. Bendrystė, su kurio tęsiasi jau 32 metus. Pasveikinkime ir artimiausius mūsų kaimynus, bičiulius iš Latvijos Tupumo miesto, su kuriuo draugaujame ir bendradarbiaujame nuo 1995 metų. Taip pat eisenoje matote Lenkijos miesto Golubdobžin delegaciją, partnerystė su šiuo miestu Plungėsėje 21 metus. Matome ir Kuntalio Čekijos Respublikos delegaciją, Plungė ir Kuntalį nuo širdį bičiulystės sieja 2005 metų. Taip pat matote svečius iš Sakartvelo Akvarelis ir valdybės. Na ir pačius jauniausius mūsų draugus Ukrainos Konotopo miestą, su kuriuo sutartį pasirašėm pernai rugsėjo 8 dieną. Na ir matote, gausiais aplodismentais pasitikite Plungės rajono savivaldybės administracijos, Alsėdžių, Babrungo, Gulių, Plungės, Nausodžio, Paukštokių, Platelių, Stalvėnų, Šadeikių, Žemaičių kalvarijos ir Žlibinų seniūnija. Na, o toliau matote šių metų miesto šventės pagrindinius akcentus folkloro kolektyvus. Tai Plungės kultūro centro folkloro ansamblis Gondinga, vadovė Dalia Stasikėlienė, tarptautinio folkloro festivalio Saulelė Raudona iniciatorius ir festivalio tradicijos tęsėjas puoselėtojas. Gondinga savo kūrybinę veiklą plėtoja 36 metus. Toliau eisenoje matote folkloro šokių grupę Olšina, atvyko iš Čekijos Orlovos miesto asociacijos Olšina tikslas rūpintis liaudies meno išsaugojimu ir plėtra. Jis savo veiklą apjungia keletą įvairaus amžiaus šokių grupių, kurios renka, šifruoja, mokosi ir demonstruoja scenoje visos Tešins Silezijos, ypač Orlovos regiono, šokius, dainas ir papročius. Toliau matote Varėnos kultūros centro folkloro ansamblį Žeire, kuris pradėjo kurtis 2010 metais ansambliui vadovauja Vaida Naruševičiūtė. Toliau matote Kelmės kultūros centro folkloro ansamblį Taduje. Nuo įsikūrimo vykdo aktyvę etninės kultūros populiarinimo veiklą, koncertuoja ne tik rajone Lietuvoje, bet ir užsienyje. Toliau eisenoje matote liaudies dainų ir šokių ansamblį Materinka, atvyko iš Ukrainos Užkarpatės regiono. Ansamblio vadovas Andriy Tazinger. Kolektyvas gyvuoja daugiau nei 10 metų ir kūrybingai plėtoja savo veiklą. Paplokite broliams ukrainiečiams. Toliau matote Rokiškio kultūros centro folkloro ansamblį Gastauta, vadovaujama Vidos Lungienės. Jie atstovauja Aukštaitijos regioną. Ansamblio repertuare Rokiškio ir kitų Aukštaitijos rajonų dainos, šokiai, stateliai su sutartinės ir instrumentinė muzika. Toliau matote folkloro ansamblį Žibinyčia. Šiemet jis pažymi 20 metų sukakti. Ansambliui vadovauja Žydrūnas Rutkauskas. Eisenoje matote vyrų folkloro grupę Kuzul, susibūrė 2011 metais Deksarešo parapijoje Latgalos regione. Paplokime kaimynams iš Latvijos. Na ir toliau taip pat Latvijos kolektyvas folkloro muzikos grupė Strops. Strops atvyko iš Latvijos Saldus miesto. Toliau matote Šateikių kultūros centro folkloro ansamblį Šateikiai, vadovė Laima Domarkienė. Susibūrė 1989 metais, turėdami tikslą saugoti, puoselėti ir atlikti savo krašto dainas, šokius, žaidimus, ratelius ir instrumentinę muziką. Na, o matote folkloro ansamblį Platelė, sukurtas prieš 30 metų. Nuo įkūrimo pradžios iki 2020-ųjų jis atstovavo Žemaitinijos nacionalinį parką, o nuo 20 metų ansamblis yra Žemaičių kalvarijos kultūros centro Platelių filialo kolektyvas. Na ir kartu su folkloro ansambliu matote Platelių bendruomenę. Taip, Plateliai.
Toliau eisenoje matote ir Alsėdžius. Alsėdžiai apie save atsiliepia taip. Toks mažas bendrytis Alsėdžių miestelis. Legendom apaugęs kiekvienas kampelis. Respublika Alsėdžių kažkada turėjo ir signatarais visų pais garsėjo. Alsėdžiai žengia garsiai tvirtai, vienoj rikiuotėj mes ir gimnazistai ir šauliai. Ir būsimi kadetai ir tėveliai ir vaikai ir jaunesni ir vyresni mes tik kartu, mes tik bendrai. Mes garsus tuo, kad mėgstam pasėdėt, Alsėdų krašto niekad nepavargsime mylėti. Mes linkim Plungės miestui augt, žydėt ir garsiai savo šventę švęst toliau klestėt. Matome Šateikių bendruomenės kolektyvą ir jie apie save atsiliepia taip, jog iš kur beaugtum nuo Salantų link Plungės ar nuo Plungės link Salantų, iš tolo matyt raudonų plytų bažnyčios bokštas. Tai Šateikiai šiemet švenčiantis 430 metų jubiliejų. Paplokite Šateikiškę. Na ir eisenai toliau žygiuoja švietimo įstaigos ir pradeda Plungės trečio amžiaus universitetas ir Plungės paslaugų švietimo pagalbos centras. Plungės trečio amžiaus universitetas įsikūręs prie Plungės paslaugų švietimo pagalbos centro. Plungės trečio amžiaus universitetas vieta, kur susirenka aktyvus, pozityvus, žingeidus, bendraujantis, norintis keliauti, pamatyti ir išgirsti senjorai, kurių šūkis į užsiemimus ateinam su gera nuotaika, o išeinam su dar geresne. Ir kaip minėjau, su jais keliauja kartu Plungės paslaugų ir švietimo pagalbos centro kolektyvas. Tai paplokite. Na, o centre jau matote Plungės lopšelį, darželį, pasaką. Plungės lopšelis darželis pasaka, tai mąstymo mokykla, sveikatą stiprinanti mokykla, nuolat besimokanti, kurianti ir skleidžiant mąstymo mokybos kultūrą. Aš ir tu mąstome, kūrėme, tobulėjame kartu. Ateik ir atrasi savo pasaką. Palydėkite gausiais aplodismentais Plungės lopšelio darželio pasaką kolektyvą ir sutikite Plungės lopšelio darželio Saulutę bendruomenę. Jie visada aktyvus, žingeidus ir spinduliuojantis energiją, organizuojantis ir dalyvaujantis įvairiuose projektuose, iniciatyvose, veiklose ir šventėse, siekiantis būti inovatyvus, šiuolaikiški, puoselėjantis sveikatos gyvensenos, fizinio aktyvumo, aplinkosaugos ir STEAM ugdymo vertybės. Jų šūkis maži, bet daug galintis. Paplokite Saulutės kolektyvui! Taigi, plojimais išlydėkime Saulutės kolektyvą ir pasitikime Plungės lopšelio darželio rūtelio bendruomenę. Paplokit gausiais aplodismentais, pasitikit rūteliukus. Kartu su Rūtelės kolektyvu. Žalia balta, žalia balta. Žalia balta, žalia balta. Taigi, aplodismentais išlydime Rūtelės kolektyvą ir už jų matote Plungės lopšelį, darželį, nykštukas. Plungės lopšelį, darželis, nykštukas. Pamatinėmis, holistinėmis vertybėmis ugdymą grindžianti tvarumo, prasmės, atradimų ir asmens ugdymo sėkmės siekianti mokykla, kuris savo veikloje vadovaujasi mokyklos bendruomenės susitarimais ir mokymuisi. Taigi, paplokite nykštuko kolektyvui! Išlydėjome nykštuko kolektyvą ir centre matote Plungės lopšelį darželį Raudonkepuraitė. Plungės lopšelis darželis Raudonkepuraitė ir jos skyrius Verinėlis. Didžiausia iki mokyklinė įstaiga Plungės mieste, ugdantinė 270 mažųjų. Tai mokykla atvira vaikų svajonių pasaulyje, skatinanti sveiką gyvenimo būdą ir garsai nešantį žinią.
Mes tęskime, ką esame pradėję ir garsiai skelbsime sveikos gyvensinos idėją. Raudonkepuraitės kolektyvui. Negailėkite Plungiškiai ir svečiai plojimų. Ramūną, aš parvažiavau, na ne. Na, išlydim plojimą į Raudonkepuraitės kolektyvą ir pasitinkame Plungės lopšelį, darželį, vyturėlis. Ką vyturėlis Plungiškiams sako? Sveiki, Plungės miesto gyventojai ir svečiai. Atvykome pasidalinti džiaugsmus su jumis. Esame Plungės lopšelis darželis vyturėlis su savo skyriais salėse ir didvyčiuose. Mūsų duris atvirus daugiau nei 300 vaikų nuo 1 iki 6 metų amžiaus. Jumis jau tyti sveikus, aktyvius, kūrybiškus ir savimi pasitikinčius vaikus, kurie ateityje taps atsakingais visuomenės nariais. Vyturėlyje ypatinga dėmesį skiria sveikatinimo ir olimpizmo idėjų propagavimui, gamtos vertybių ugdymui, STEAM veiklų ugdymui ir kūrybiškumo ir saviraiškos skatinimui. Išlydėkite plojimais Vyturėlį ir pasitikite Plungės specialiojo ugdymo centro bendruomenę. Plungės specialiojo ugdymo centras – regioninis centras, plečiantis savo veiklą visoje vakarų Lietuvoje. Mūsų centre dirba profesionali ir atsidavusi komanda, kuris stengiasi užtikrinti, kad kiekvienas vaikas gautų reikalingą dėmesį ir pagalbą. Teikiame kokybiškas kompleksinės paslaugas, ugdymo, socialinės, edukacinės ir sveikatos priežiūras. Mūsų centras glaudžiai bendradarbiauja su švietimo įstaigomis, konsultuoja jų bendruomenės ir įtraukties klausimais. Siekime, kad kiekvienas vaikas nepriklausomai nuo savo poreikių jaustųsi įtrauktas ir galėtų visavertiškai dalyvauti mokyklos gyvenime. Toliau eisenoje matote Plungės akademiko Adolfo Jucio progimnaziją, kuri atvira dialogui ūkdanti sąmoningą ir kūrybingą asmenybę, besidžiaugianti sėkme mokymo įstaiga. Plungės akademiko Adolfo Jucio progimnazija – bendruomenė, kurie įsiklausoma į tėvelių lūkesčius, teikianti profesionalią pedagoginę pagalbą, siekianti individualios vaiko pažangos, atsižvelgiant į mokinių poreikius. Besimokanti ir pokyčius priimanti ūkdymo įstaiga, teikianti kokybišką ūkdymą, ugdydami atsakingą, kūrybingą ir pasirengusi sėkmingam tolesniam mokymuisi asmenybę. Taigi išlydėkime plojimais Plungės akademiko Adolfo Jucio progimnaziją ir pasitikite Plungės Babrungo progimnaziją. Na, o Plungės Babrungo progimnaziją apie save sako trumpai ir aiškiai. Babrungo šime ir parko šlamesi, kantri, dosni, mūsų mokykla esi. Paplokite Babrungo progimnazijos kolektyvui. Toliau eisenoje matote Plungės ryto pagrindinę mokyklą. Plungės ryto pagrindinė mokykla nuo rugsėjo 1 dienos pradės skaičiuoti 44-uosius savo gyvavimo metus. Joje mokosi 836 mokiniai, dirba 80 darbuotojų. Mokyklos tikslai – gerinti ugdymosi kokybę, siekiant kiekvieno mokinio pažangos ir plėtoti ir kurti saugią, estetišką, šiuolaikišką ugdymo aplinką. Mokyklos mokiniai skatinami mokytojų nuolat dalyvauja vaikų fizinės vietas rajono ir respublikiniuose renginiuose, konkursuose ir varžybose bei olimpiadose. Mokykloje vyksta pamokos netradicinėje aplinkoje, karjeros ugdymo ir patyriminės dienos, valstybinių ir kalendorinių švenčių minėjimai. Taigi, aplodismentais išlydime Plungės ryto pagrindinės mokyklos bendruomenę ir pasitikime Plungės senamiesčio mokyklą. Mokykla teigia, jog jos sėkmė užkoduota jos pavadinime, nes F – tai yra sumanumas, E – energija, N – noras tobulėti, A – atsakomybė, M – mokslas,
tokie nesibaigiantys ieškojimai, es smalsumas, t talentai ir išradingumas, es tai stiprybė ir visa tai senamiestis. Šiais mokslo metais nuolat atsinaujinančioje ir modernėje senamiesčio mokykloje mokosi 850 mokinių, dirba 72 pedagogai. Taigi, paplokime senamiesčio mokyklos bendruomeniai. Na, toliau eisenoje matote Plungės Saulės gimnazijos bendruomenę. Plungės Saulės gimnazija vadovaujama direktorės Uštinienės. Tai energinga, jaunatviška, iniciatyvi, nuolat auganti ir tobulėjanti, ilgametes tradicijas puoselėjanti bendruomenė, kuri šiais metais gyvenimą išleidžia jau 56-ąją abiturientų laidą. Mokykloje mokosi 677 mokiniai, kuriuos ugdo 54 patyrusių pedagogų komanda. Plungės Saulės gimnazijos bendruomenė didžiuojasi savo mokiniais ir mokytojais, kurie dalyvaudami įvairiuose projektuose, olimpiadose, konkursuose, sportinėse varžybose laimi prizines vietas ir garsina mokyklos vardą ne tik Plungės mieste šalyje, bet ir užsienyje. Gimnazija yra įsitraukusi į tūkstantmečio mokyklų programą. Na, o mokyklos šūkis – mokykimės kartu, aukime kartu, nes Saulės gimnazija tavo kelias į sėkmę. Paplokime Saulės gimnazijos bendruomenei. Baseinas yra sporto rekreacijos centro dalis, kurioje rasite vandens pramogas ir spa zonas. Taigi, išlydėkite gausiais plojimais Plungės sporto ir rekreacijos centro bendruomenę ir pasitikite Plungės technologijų ir verslo mokyklos bendruomenę. Jie apie save teigia tai, aukštyn gyvenimo laiktais, toks Plungės technologijų ir verslo mokyklos šūkis. Modernės technologijos, inovatyvios pamokos, draugiška aplinka ir galimybė profesinius įgūdžius tobulinti užsienyje. Visus gimnazinių klasių moksleivius mokykla kviečia pasimatuoti profesiją, pasirenkant modulį. Plungės technologijų ir verslo mokykla, tau verta mokytis čia. Ukrainos žmonės miesto šventės progą sveikina Plungę. Tikriausiai nėra tinkamų žodžių, kuriais galėtume jums išreikšti savo dėkingumą. Sunkiausiais laikais ištiesėte mums pagalbos ranką. Labai vertiname jūsų draugišką palaikymą ir už tai esame be galo dėkingi. Taip teigia ukrainiečių bendruomenės nariai plungiškiam. Na, o toliau matote asociaciją Plungės kraštas. Asociacija vienyje 24 kaimiškasias Plungės rajono bendruomenės. Asociacijai visus 20 gyvavimo metų vadovauja nepailstanti Rima Jokubauskinė. Na, o apie save jie sako eilėraščių. Mes žmogelė paprasti, iš visų kaimėlių. Ar tojelė neprasti, jaunam kun pasieji. Mėgstam šokti, dainauti, būrė visi padurniauti. Mokam džiaugtis, mokam kriokti, karek projektus narkliuoti. Esa mondrika būrė, stoja paims užkėta, žinom, ką palėti. Sveiks gali įvistėti, kveiką visus prisijungti prie kaimų šviesuolių, nes tik puikia Plungės krašti kaimą tuopne subujuoja.
žodžio autorė Alina Bružienė. Taigi, paplokite! Taigi, aplodismentais palaikykite bendruomenės. Du karščio, trys. Taigi, išlydime bendruomenį gausią delegaciją miesto šventės eisenoje ir sutikime Plungės miesto bibliotekos bei jaunųjų knygos bičiulių išminties upeliukas ir knygų klubo tėkmė bendruomenė. Plungės miesto biblioteka ne tik knygos ir informacijos paieška. Tai erdvė, kurie vyksta įdomus susitikimai, knygų pristatymai, rengiamos parodos, organizuojami mokymai bei edukaciniai užsiėmimai. Bibliotekoje veikia, kaip jau minėta, ir du klubai, išminties upeliukas ir knygų klubas tėkmė. Šventinėje eisenoje kartu dalyvauja ir gyvūnų prieglauda, Plungės priglaustukai, su kuria mus sieja graži draugystė. Įvairių miesto švenčių metu biblioteka organizuoja knygų loteriją ir surinktas lėšas skiria beglobiams, gyvūnėlėms. Knyga ir gerumas vienija mus. Na, toliau matote, Tagalos, Palvyrija, Krepšinio komandos, Plungės Olimpas, bendruomenė. Tikriausiai visi plungiškiai žinot jų šūkį. Maura, ne Maura, Plungį varą keurą. Plungės Olimpas čempionai. Maura, ne Maura, Plungį varą keurą. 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 Na, toliau matote, viešai įstaiga Plungės futbolas ir tarptautinio futbolo turnyro Plungė 24 metų dalyvius. Viešoji įstaiga Plungės futbolas, futbolo ūkdymo organizacija, apimanti futbolo ūkdymą nuo darželinuko iki futbolo klubo Mabrukas pagrindinių pirmos lygos merginų ir vyrų komandų. Ateik ir tu, patirk futbolo teikiamą malonumą, prisijungk į gausią futbolo šeimą. Priimame, laukime mergaičių ir berniukų nuo 5 metų. Taigi, paplokite Plungės futbolo komandai ir tarptautinio futbolo turnyro Plungė 2024 dalyviams. Sarūga, gytės, raudonas, lūpytės! Toliau. Centrinė aikštėje matote Plungės regbio klubą Perkūnas. Yra vienas seniausių regbio klubų Lietuvoje. Džiaugiamės galėdami atstovauti Plungę ir garsinti jos vardą įvairiose Lietuvos bei Baltijos lygos čempionatuose. Tačiau klubas Perkūnas nėra vien tik šios komandos treneriai ir žaidėjai. Jis apjungia daug daugiau nuo klubo senbuvių, žaidėjų šeimos narių, bendradarbių iki regbiui prijaučiančių bendruomenės narių. Ir tai byloja tik vieną. Visus šios žmonės jungia meilę regbiui. Taigi, paplokite Plungės regbio klubui Perkūnas. Ir toliau, eisenoje matote Plungės ledo ritulio klubą. Pernai 77-ąjį gimtadienį atšventęs Plungės ledo ritulio klubas. Nuo 2007 metų plungiškiai sėkmingai dalyvauja vakarų ir Lietuvos ledo ritulio ir Lietuvos veteranų čempionatuose bei tarptautiniuose turnyruose. 2013-ąjį Žemaitijos regiono Lietuvos čempionais tapo Plungės ledo ritulio klubas. Klubas visiems plungiškiams ir miesto svečiams linki gražios šventės. Na ir toliau matote Plungės ruonių bendruomenę. Plungės ruoniai eina garsiai ir tvirtai, kerta eketes ir maudosi linksmai. Jeigu nori būti sveikas, laimingas ir stiprus, tegul vanduo tau draugas visad bus. Ar jūroj, ar upeliai, ar ežero belangiai, tu maudykis žvalus, visus norinčius grūdinti kūną ir sielą, kviečiame jungtis prie mūsų. Taigi, paplokite Plungės ruonių bendruomeniai. Yeah!
Aplodismentais išlydime Plungės ruonius, sveikiname Allianz Lietuva gyvybės draudimo ir pensijų kaupimo bendrovę, kuri sukaupusi daugiau nei 20 metų patirtį Lietuvoje. Allianz Lietuva priklauso vienai didžiausių Europos ir viso pasaulio draudimų grupiai, Allianz, kuri veikia daugiau nei 70 šalių, rūpinasi visame pasaulyje. Svarbus gyvybės draudimas, finansinis saugumas, ištikus nelaimiai, ligai ar traumai, taip pat taupimas savo ar vaikų ateities svajonėms oriai pensijai. Esate visuomet laukiami Allianz Lietuva Plungės biure. Pasirūpinkite užtikrintą ateitimi šiandien. Taigi, aplodismentais išdidėkite Allianz Lietuva gyvybės draudimo Plungės biuro darbuotojus. Toliau eisenoje matote Plungės rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro kolektyvą. Jų šūkis – sveikata, išmintingųjų honoraras. Plungės rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras šiais metais švenčia 15 metų gimtadienį. Ir jau 15 metų padeda gyventojams rūpintis sveikata, vykdydamas nemokamas prevencinės ir sveikatinimo veiklas. Su biuro kolektyvu kartu eina į Plungės rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro futbolas vaikščiojant čempionai. Paplokite Plungės visuomenės sveikatos biuro bendruomenė. Na, o toliau matote viešą įstaigą Plungės ligoninė. Per praėjusius metus medikų kolektyvą papildė būrys jaunų slaugytojų ir gydytojų. Sėkmingai vyksta kartų kaita. Vis daugiau naujų medicinos paslaugų pasiūlome plungiškiams ir kaimyninių rajonų. Ligoninė ženkliai pagerino sąlygas pacientams, suremontavusi du skyrius. Toliau investuoja į modernios įrangos įsigijimą. Netrukus pradės veikti moderniausias Žemaitijoje mamografas. Skubios pagalbos skyriaus statybos bus dar vienas labai svarbus žingsnis, tampant modernia ligoninė. Plungės ligoninė siekis, Plungės ligoninė patikimas bei stiprus diagnostikos ir gydymo centras. Taigi, paplokite viešai įstaigai Plungės ligoninė. Nu, kaip gyvi. Plungiškiai, garsiau. Šaunuoliai. Toliau eisenoje matote Plungės rajono medžiotojų ir žvejų draugiją. Plungės rajono medžiotojų ir žvejų draugija šiandien vienyje ar tik 400 medžiotojų ir 19 klubų ir būrelių. Ji įkurta 1960 metais. Jos pirmininkais yra buvę Plungės kraštui gerai žinomi žmonės. Tai Steponas Lūšnys, Vytautas Skeverta, Donatas Gužys, Antanas Salys, Aleksandras Grigaitis, Zenonas Vaištaras, Virginijus Ostasevičius. Šiuo metu draugijai vadovauja Saulius Svengalis. Tai bene didžiausia visuomeninė organizacija savivaldybės teritorijoje. Jau geras dešimtmetis, kai vyrų medžiotojų gretas papildė ir moteris, kurių draugijos gretose jau arti 30. Tai garsiais plojimais paplokite Plungės rajono medžiotojų ir žvejų draugijai. Jėmiškų to. Dabar aš šaudys vis. Kaip jau minėjau, šiuo metu draugijai vadovauja Saulius Svengalis. Taigi, aplodismentais išlydėme medžiotojų ir žvejų draugiją ir pasitinkame Vičiūnų grupę. Vičiūnai apie save atsiliepia taip. Vičiūnai grupė gimė Lietuvoje, įvertinti pasaulyje. Taigi, paplokite plungiškiai ir miesto svečiai. Eisenoje matote Vičiūnų grupę, kurie apie save teigia tai. Vičiūnai grupė gimė Lietuvoje, įvertinti pasaulyje. Thank you.
Gražiai nupavaikai. Nu čipsuokitės, bravo. Dar kartelį būti iš Vabonų bičiūnų grupėj. Palydėkim gausiais plojimais. Ir pasitikime Rolando daržininkystės ūkį. Tai Rolando ir Reginos Ruibių šeimos sukurtas verslas, kuriame užsimama natūralių lietuviškų daržovių auginimu ir prekyba. Sveikos mūsų daržovės, jūsų sveikai gyvensenai. Mūsų produkcijos galite įsigyti apsilankę turgelyje prie 2X Maximos. O kontaktus ir detalesnė informacija apie prekiavimą produkciją rasite mūsų Facebook puslapyje Rolando daržininkystės ūkis. Taigi, paplokite Rolando daržininkystės ūkiui. Toliau eisenoje matote vairuojame.lt mokymo centrą. Vairuojame.lt mokymo centras. Vairavimo mokykla užsimanti būsimųjų vairuotojų teorinių ir praktinių mokymų. Mokymo centre galima mokytis lengvojo automobilio kursų B kategorija. Motociklų kursai A1, A2, A kategorijos. Sunkvežimių kursai C, C, E, C kategorija. Taip pat krautuvo, hidromanipuliatorius kursai. 95 yra kodos mokymai. Tai yra profesinis mokymas. Traktorininkų kursai, C, 1, 2, SD, SD, taip pat jau dalyvavimo kursai. Taigi palaikykime vairuojame.lt kolektyvą. Na, pradėsime ją matote. Tad, ar lietus ar saulė šviečia, second hand užeiti kviečia. Toliau matote Plungės taksi bendruomenę. Jau daugelį metų Plungės taksi vairuotojai visą parą teikia taksi paslaugas Plungės savivaldybės gyventojams ir svečiams. Prašom ir ateityje naudoti mūsų paslaugomis. Taigi, paplokite Plungės taksi bendruomenei. Taigi matote eisenoje gausią Plungės taksi bendruomenę. Išlydime Plungės taksi. Primename plungiškiam, jog geriausius, įspūdingiausius eisenos dalyvius galėsite išrinkti jūs. Laukite kitą savaitę informacijos ir sekite ją Plungės savivaldybės ir savivaldybės Facebook paskyrose, kurioje galėsite nominuoti labiausiai patikusius šventinės eisenos dalyvius.
Na ir toliau eisenoje matote mažąją bendryją Jonerma. Kvalifikuota statybų komanda stato namus, pavėsines, terasas, renovuoja senus pastatus, keičia stogus, fasadus, elektrą, santechniką, visą vidaus ir lauko apdailą nuo pamatų iki išplautų grindų. Žemai tota, nuo pamatų iki raktų. Paplokite mažai leidėjai Jonerma ir sutikite uždarąją akcinę bendrovę Statūnas. Tai karkasinių statinių specialistai. Karkasiniai namai, garažai, sandėliai, stoginės, pavėsinės, automobilių pastogės, terasų ir tvorų įrengimas bei priežiūra. Darbus atliekame visoje Žemaitijoje. Taigi matote uždarąją akcinę bendrovę Statūnas. Na, toliau matote Plungės verslo centrą. Tai įvairių dydžių patalpų nuoma biurui, prekybai, gamybai, sandėliavimui ir paslaugoms. Jų adresas Pramonės prospektas 4 B Plungė. Išlydėkime Plungės verslo centrą. Toliau matote UAB Nordic Foam Systems. Pastatų ir objektų šiltinimas poliuretano putomis. Šiltiname sienas, pamatus, perdangas, patalpas. Ilgametė patirtis. Konsultuojame. Darbus atliekame visoje Lietuvoje. UAB Nordic Foam Systems. Matėte mažąją bebriją Dyvs, kuri užsima įtemptamomis lubomis. Na, o toliau matote Plungės American Club. Tai amerikietiško automobilių mėgėjų klubas, kurios vienyje bei žavi bendra dvasia, meiliai skirtiniams automobiliams, jų variklio gausmui. Tai neužmirštama kelionė mūsų sukurtais prisiminimais, užmėgstomis draugystėmis ir variklių riaumojimu. Kiekvienas gali tapti šios istorijos nuotykių žavesio dalimi. Taigi, matote Plungės American Club. Senoje matote uždarąją akcinę bendrovę Specvatas. O uždarosios akcinės bendrovės Specvatas atliekamos paslaugos. Tai saulės elektrinių diegimas ir įrangos prekyba, elektromobilių pakrovimų stotelių montavimas ir prekyba, elektros instaliacijos darbai, elektros ūkių priežiūra, apsaugos, priešgaisrinės bei vaizdo stebėjimo sistemos, oras, šilumos siurblių montavimas bei prekyba, oras, vanduo, šilumos siurblių montavimas bei prekyba, bei rekuperacinių sistemų montavimas ir prekyba. Uždaroji akcinė bendrovė Specvatas. Toliau matote onkologinės ligos draugo bendruomenę, vadovę Vidą Gasauskinę, kuri antrus metus užtikrintai veda savo bendruomenės žmonės į priekį. To dar nebuvo ne tik Plungėje, bet ir Lietuvoje. Na, o dabar matote uždarąją akcinę bendrovę Plungės vandenys. Jūsų patikimas vandens tiekimo partneris. Mūsų misija yra užtikrinti kokybišką vandens tiekimą Plungės mieste ir aplinkui esančiose gyvenvietėse. Su didžiausiu dėmesiu saugome
gamtą ir gerbiamą vandens šaltinius, kad ateities kartos galėtų mėgautis tyrų vandenį. Prisijunkite prie mūsų šiandien ir kartu su mumis gerėkite skaidriu ir šviežiu vandeniu. Taigi, matote, uždarosios akcinės bendrovės Plungės vandenys kolektyvą. Palydėkite plojimai su uždarai akcinė bendrovė Plungės vandenys. Jūsų patikimas vandens tiekimo partneris. Paplokime Plungės vandenų kolektyvų ir pasitikime uždarąją akcinę bendrovę Plungės autobusų parkas. Domėtis ir žinoti apie vėžio prevenciją, pagalbą susirgusiam kolonine liga,
ir vėžys nėra užkrečiama liga. O jei jau susidūrė su vėžio liga, tą kelią įveikti, kad būtų lengviau ir tvirčiau, asociacija Onkologinės ligos draugas kviečia būti kartu. Taigi išlydime įspūdingą asociacijos Onkologinės ligos draugas dalyvių eiseną. Na ir mūsų eiseną tradiciškai užbaigia Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato, Plungės rajono policijos.